Nu ir aš O lygiai šį taip pat. vakarą kalbinu savo mentorę Žanetą Česnienę, kurią esu labai laiminga, kad sutikau. Apie Žanetą tikriausiai būtų galima pasakoti labai daug, ir net nežinau, kiek tų titulų reikėtų išvardinti. Bet aš ją pažįstu kaip savo mentorę, kuri pravedė mane, tai pasakyčiau, mane intuijos mentorystės keliu ir aš toliau pas ją tęsiu mokslus, kaip iš tiesų statyti tą savo verslą. Nes kaip ir mes apibūdinome šitą mūsų pokalbį, kad tai kaip iš tikrųjų vyksta viskas. Ar mes turime tik tais dirbti, sunkiai dirbti, ar dėti pastangas nuolat, ar turime tiesiog manifestuoti, paleisti savo norus. Ir žinau, kad Žanetė tikrai yra šitos srities ekspertė ir papasakos mums apie tai. Aš dar truputėlį pasidalinsiu ir savo patirtimi, kodėl ir mano aktualu tai, nes kol seniau aš visiškai dar nesidomėjau tuo sąmoningumu, tai mes šeimoje irgi kėlėm tą klausimą. Nu, taigi mes atrodo ir protingi, ir išsilavinę, ir kompetitingi, ir darbštus, dirbame daug, bet vis vien atrodo kažkaip to savo gerbuvio neturime, nepasiekėme. Tada ir prasidėjo tie visi ieškojimai ir manau, kad Žaneta toliau mums papasakos, tai kaip iš tikrųjų, kaip ji atrado, gal tai pasidalins tą kelią savo ir ką iš tiesų tai reikia daryti, nes daug yra tokių sąmoningų moterų kaip aš, kurios pradeda, būna, kad ir meta, būna, kad ir tokie tie amerikietiški kalneliai važiuoja ir kaip su visu tuo susitvarkyti, kokią pagalbą pasitelkti, tai kviečiu ir pasidalinti Žanetą. Valio! Ačiū. Ačiū, Virginija, džiaugiuosi, kad tu džiaugiesi. Tai Man irgi labai malonu ir labai smagu su tavim bendradarbiauti ir dirbti kartu. Taip, dabar čia tiek klausimų man subėrė į vieną krūvą, taip, galvoju, nuo kurio čia pradėti. Ir mano kelionės pradžia, ir toliau visi kiti manifestavimo dalykai ir panašiai. Tai aišku, kaip greičiausiai daugumos ta kelionė prasideda iš poreikio. Iš poreikio daugiau suprasti, iš poreikio daugiau aiškumo kažkokio tai gauti ir panašiai. Tai mano atveju aš buvau tokia visą laiką prie mokslo. Mokslas, tyrimai, man ir dabar be galo įdomi šitas rytis, aš, žinai, daugiausiai save tyrėja vadinu, tyrinėtoja. Ir tyrinėja įvairias sferas, paskutiniu metu, tai aišku, dabar tą naująją paradigmą, naujoji paradigma, gausos sąmonė, veikimas iš gausos sąmonės, manifestavimas iš gausos sąmonės, tai va čia yra per tą prizmę mes ir su tavim susipažinom, nes taip, tau taip. pradėjo darytis įdomu, kas čia dabar yra tie visi gausos dalykai. Ir nenuostabu, nes tavo sritis būtent apie tai, finansai, piniginiai dalykai. Tai va. O man asmeniškai, aš buvau, kaip sakau, tokia ar ne proto žmogus prie tų jau mąstymų, prie tyrinėjimų ir panašiai, universitete, tyrimai, žodžiu, ten visokios doktorantūros ir taip toliau reikalai. Ir po to man pradėjo toks domėjimasis, sakykime, darytis tais visais, ką galim įvardinti dvasiniais galbūt dalykais arba ezoteriniais dalykais, ar ne, tam tikra ta pasaulio dalimi, kuri mokslu neapčiuopiama ir nepaaiškinama daugeliu atveju. Ir va čia atsirado tas toks visiškas man dviejų skirtybių, toks, žinai, kaip ir pamatymas pasaulio, iš vienos pusės mokslinės, iš kitos va tos jaučiamosios, sakykime, ar ne patyriminės, bet ne kažkaip tai protų, kaip sakau, paaiškinamos. O mano protui, aišku, reikėjo paaiškinimų. Jis negali va Nes taip, žinai, va, taip, jaučiu. nes atrodo Jaučiu. tokie taigi nesuderinami dalykai, ne, bet, kaip sakytas, toks, sausas, įkaltas mokslas ir tie dvasiniai dalykai atrodo nusunkiai ir apjungiami net. Tai va, tai va. Ir čia labai daug buvo erdvės, pirmiausia, pačiai prajausti, nes buvo tokių momentų, kada aš jaučiau, bet, paaiškinimo tai neturi. Ar ne, jaučiu ten kažkokias tai vibracijos, kažkokias lygiai energijos, čia kaip, žinai, per mane vaikšto ar dar kažkas.
ir nėra tam paaiškinimų. Nes labai daug skirtingų, sakau, tų visokių dvasinių pakraipų, ar ne, nu, ką galim įvardinti ten darbą su energetika ir panašiai, sakykime. Ir reikėjo ten daugybę įvairiausių ir pakopų ir skirtingų sričių mokymuose mokyklų ir teta healingai, ir žodžiu, kad ir ta pati aromaterapija, ne, nu, tai yra daug kur kalbam apie tas vibracijas, ten kažkokias tai energijas ir panašiai. Ir dėl to man norėjosi lysti į tą mokslinę dalį, mokslinį suvokimą, kaip tas iš tikrųjų vyksta. Ne tik tai, kad čia pajausk ir pasitenkink to, ką jauti, bet mano protui reikia. Tai vat ir visus tuos dalykus aš beje ir sudėjau į savo tą knygą Perkurk save, apie kurią tu jau žinai, čia mūsų kaip ir vadovėlis, ne? Taip. Tam tikra prasme. Tai čia ir yra ir mokslinis, ir ezoterinis, abu apjungti. Žodžiu, toks produktas gavosi iš visų tų mano tyrinėjimų. Vėliau, aišku, kai jau pradėjau domėtis tuo, ką galim įvardinti verslu, atsirado vėl kiti poreikiai, todėl kad tai, kaip vyksta arba statomas, arba daromas, ar ne, netgi tie žodžiai, verslas ir tai, kaip tai aiškintų, sakykime, ta jau dvasinė ezoterinė dalis, jie vėlgi nesutampa. Tai va, ir kur rasti tą tiesą tikrąją. Dėl to ir buvo vėl įdomu tyrinėti. Tai kur čia tas tiesos grūdas yra ir kur čia ieškoti tos teisybės, kaip sakant. Va, ir aš, aišku, kaip visą laiką, jau jeigu neriu, tai neriu. Tai pasinėriau ir į tą verslo dalį, kurioje žiūrėjau ir mokiausi iš tikrai labai garsių, jau pasaulinį vardą, sakykime, turinčių mentorių, būtent kaip kurti tą verslą. Aišku, aš ieškojau tokių, kurie padėtų arba kurie bent jau kuria tą vadinamąjį dvasinį verslą, kad būtų galima, kaip sakant, apjungti, ar ne, šitas dvi sritis. Nes vien tik tai sausas variantas man atmetimas iš tikrųjų. Ten jausdavosi vis daug tokio, žinai, manipuliavimo kažkokio, naudojimosi pažeidžiamų žmonių, tokių visokių man negražių, neskanių dalykų, kuriuo aš nenorėjau savo versle turėti. Ir dėl to man kilo noras tyrinėti, kaip kitaip tai galima daryti, ar ne? Ir aišku, kas įdomu, kad jeigu mes lendam grinai į tą jau dvasinę pusę, ten apie verslą praktiškai niekas nešneka. Nei apie pinigus, nei apie verslą. Tai tokia tabu tema iš serijos. Ir va čia labai įdomiai pasimato, kad tos, imkim ir šalis, tam kokia nors Indija ar dar kažkur, ar ne, kur jau iš tikrųjų atrodo tas jau dvasinis pasaulis jau labai išvešėjęs, ten kažkaip ta gausa kaip po tokia, nelabai ten sublizga. Ar ne? Taip, tiesa. Ir vėl natūraliai kyla klausimas, tai tada ar tikrai tai, kas yra dvasinėse, ten kažkokios tai dogmos ir panašiai, iš tikrųjų tai generuoja gausą, nors visur irgi pakankamai atvirai kalbama, kad gausa čia kiekvienam, visi esame kūrėjai ir, žodžiu, kiekvienas galim tą gausą turėti ir susikurti ir taip toliau, ne? Va, ir galiausiai, aišku, ateini prie ko? Ateini prie suvokimo, kad tai yra kraštutinumai, tiek tas, kur manipuliatyvus, sakykime, tas jau ar ne, tradicinis, arba kaip aš vadinu, senosios paradigmos verslo darymo ar modelis būdas. Jo, ir tai, ką mes galim integruoti, sakykime, suvokti tą dvasinį, taip pat gali būti apjungta. Taip pat galima rasti tą galimybę sujungti. Nes jeigu žiūrėti iš tos verslas čia stipriai važiuoti, daryti, čia tokia, žinai, aktyvi energija, tokia vyriška, ką mes sakom. Vyriškos struktūros, terminai, ten skubėjimas, darimas, veiksmas, žodžiu. Ir ta jau kita pusė, tai jau dvasinė, tai tokia, čia slow, laukime, čia melskimės ir tikėkime, žinai, ir panašiai. Faktas, kad jas abi apjungus, mes jau galim rasti tiesą. Kitaip sakant, viena pasaulio dalis be kitos nepilna. Lygiai taip pat kaip ir energetiškai, sakykime, jeigu imti vyrišką ir čia moterišką energiją, jos atskirai irgi neduoda to derliaus, sakykime, ar ne, vaisiaus kažkokio, bet jas apjungus, mes jau gaunam iš dviejų trečią. Tai va čia man yra pačios įdomiausios vietos, kur tu matai, kad gali sujungti, arba matai, kur yra plyšys ir tą plyšį kaip apjungti. Tai čia mano
pačios įdomiausios vietos tyrinėjimams. Tai va, taip aš atsiradau čia, kur aš atsiradau. Ir dėl to gimė ir ta intuityvioji mentorystė iš intuityvių irgi tam tikrų pajautimų, Taip, suvokimų. Ir paskui jau tai, ką mes vadinam ir tuo dvasiniu verslu, arba mentorystės verslu mūsų atveju, ar ne, taip. toliau vedanti tai, kad tai nebūtų vien tik tai iš tos, kaip sakau, vyriškos pusės, bet jau ir iš tos, na, moteriškos, arba ką mes galime įvardinti manifestavimu. Ir va čia jau Mhm. einam prie manifestavimo klausimų. Taip, bet taip suprantu, kad vis viena, kaip sakyt, apjungiant tik tais atrandant tą balansą, tada ir jau, kaip sakyti, jau yra ta gausa ir, nu, tie, kaip sakyt, verslo vaisiai, nu, jau galime įgyvendinti kažką būtent apjungiant abi pusės. Nes Apjungiant, reikia ir bet to, aš, ir to. Ar mhm, tiesa? Ar aš reikia dar galbūt, gal kažko tai? jo, reikia dar to X ingrediento slapto. Ir tas X ingredientas slaptasis ir yra tai, ką aš įvardinu gausos sąmonė. Nes mes galim kurti tam tikrus dalykus iš to, ką vadinu trūkumo sąmonė, iš to, kad per mažai neturiu, trūksta ir dėl to kuriu, imkim, kad ir verslo ar ne, dėl to ten darau kažkokius tai veiksmus, kad gaučiau ir taip toliau iš trūkumo, bet Taip. aš galiu tai daryti ir iš gausos, iš noro, galbūt, pavyzdžiui, dalintis, iš noro daryti, nes jau negaliu nedaryti, ar ne, nes tiesiog ugnis manyje jau dega, aš noriu tai daryti, ar ne? Tai jau čia visiškai kita energija, kaip suprantam, ir kita motivacija vidinė, arba tas įkvėpimas. Ir natūraliai tu tada jau eini iš kitos sąmonės, ką ir vadinu gausos tada sąmonė. Ar ne? Tai va, kiekvienas veiksmas jis gali būti pamatuotas per minusą arba pliusą, per trūkumą arba per gausą. Ir va čia šitoj vietoj netgi tą patį dalyką darydami, mes galim eiti į rezultatą arba sunkiuoju keliu, arba lengvuoju keliu. Sunkiuoju būtų per tą trūkumą, lengvuoju būtų per gausą. Per tą kitokį suvokimą. Nežinau, kiek aš aiškiai tai kalbu, jeigu... Taip, bet tai vis vien, nu, reiškia, neužtenka ne vien tik tais dirbti sunkiai, Oi, ne. nu, ta prasme, dėti pastangas ir Iš tikrųjų užtenka, neužtenka. bet čia bus sunkusis kelias. Nu, va, Čia yra va, sunkusis tas senosios kelias, ne? paradigmos būdas, iki šiol jis buvo priimtinas, iki šiol jis veikia ir dėl to iki šiol daugelis bijo paleisti šitą būdą, nes atrodo, kad kito nėra. Kad jeigu mano seneliai taip dirbo, jeigu mano tėvai taip arė, kol nusikalė, tai reiškia, nu, kito būdo nėra pinigam uždirbti, ar ne? Arba kitaip kažkaip, kad pinigai galėtų ateiti. Bet ką mes žinom, jeigu žiūrėti iš kitos pusės, tai pinigai neteina vien tik tai per arimą ir varimą, taip, tai vienas iš būdų, ar ne? Bet tai yra, kaip sakau, sunkusis. Bet pinigai ir apskritai gausa, jeigu žiūrėti, tai nėra vien tik tai pinigai. Tai Taip. yra ir dovanos tos pačios, kurios ateina tiesiog netikėtai, ar ne, kažkokie tai sinchroniškumai, taip vadinamieji, kurie irgi tiesiog susidėlioja situaciją taip, kad maždaug net pačiai sunku patikėti tuo, kad ir taip gali būti ir visi kiti dalykai. Tada, kada mes einam iš tos jau lengvosios gausos, atsipalaidavimo, sakykime, ir panašiai, arba labiau moteriškosios. Dabar, jeigu kalbėti apie tas dvi, taip jos abi, bet klausimas, kurie koja pradedam eiti. Jeigu pradedam eiti Aha. veiksmo koja ir laukiam ten kažkokio tai įkvėpimo, ne tas kelias. Bet jeigu mes turim pirmiausia įkvėpimą, ateina mintis kažką tai daryti, bet turiu galvoje, jog ta mintis gali ateiti iš to, kad nu va, nėra pinigų, reikia kažką prasimanyti, tai gal darysiu ten kažkokius, tai nežinau, programą, dar ką nors, kursiu verslą, nes reikia pinigų. Tai čia aš einu jau iš minuso. Ta Taip. patį apie verslą aš galiu gauti kaip tam tikrą impulsą. Ateina mintis, ateina idėja, o kaip būtų fainai padaryti ten kažkokį tai renginį, sakykime, ar ten dar kažką, ne? Ir tada jau iš to impulso mes, kaip sakant, tą gaunam žinutę, kas jau yra pliusas, jeigu aš už jos užsikabinu, ją priimu ir iš tos jau dedu žingsnius, ne priešingai. Aš tada einu iš gausos sąmonės, iš atsipalaidavimo, iš įkvėpimo, ne iš to, kad reik prasimanyti. Nors rezultate tas pats galbūt verslas iš viso to. Aha. O tai tada klausimas, nu nežinau, nu bent jau man dar kol kas nepavyksta, kaip sakyt, išlaikyti nuolatinės tos gausos būsenos.
Kaip tada, nes nu, čia ir atsiranda net tie vadinami amerikietiški kalneliai, kai nu, vienu kažkoks etapas būna labai geras, tarkim, ne kažkada vėl ten nusiriti, pasilpsti ir kaip vat išlaikyti, kad būtų tas nuoseklumas, pastovumas. Mhm. Pirmiausia, reikia suvokti, kad viskas gyvenime yra netiesia linija. Ar ne? Viskas yra tam tikri kalneliai. Tik tai klausimas, kiek to amerikietiško, sakykime, kalnelio mes susilaukiam, ar ne, arba kiek mes toleruojam. Nes labai dažnai būna čia vienas iš dalykų, kad būtent tolerancijos tam tikros ribos. Pas kai ką jos labai nedidelės, pas kai ką jos labai jau didelės, kur jau tiesiog nesveikai didelės. Ir čia vat vienas iš tų dalykų. Dabar esminis dalykas, kuris padeda išlaikyti mums stabilumą, tai yra tai, ką aš vadinu tapatybė. Ar ne? Jeigu mano tapatybė yra tokia, kuri, nu, imkime, jeigu apie gausą, generuoja kažkokią tai atitinkamą pinigų sumą plius minus, ar ne, tai tada aš suvokdama, kad jeigu čia yra mano standartas, mano norma, tai kiek aš galiu nuo tos normos į tuos kalnelius aukštyn žemyn sau leisti pasiduoti. Vienas iš klausimų, ar ne? Tai čia Kitas stebėti dalykas, jau tada jau, nusistatyti, tarkim, tas ribas. Natūraliai tu jauti, čia net nusistatinėti nereikia, tu tiesiog net nesielgsi taip, nes tiesiog tai nebe tu. Supranti, vat, kur čia ateina ta tapatybės riba. Tiesiog tai aš taip nesielgsiu, aš to nedarysiu, aš taip iki tiek nenusivažiuosiu ar dar kažkaip, ar ne, nes tai nebe aš jau būčiau. Kai aš save tapatinu su ta, kuri elgiasi taip, kuri iš tos būsenos priiminėja sprendimus, iš tos būsenos daro kažkokius tai, ar tai pasiūlymus, ar tai renginius, ar dar kažką, ar ne, iš tos būsenos neišleidžia per daug, sakykime, ką galbūt ten kita tapatybė išleistų, ar ne. Tai vat viskas apie tai yra. Tik aišku, yra tapatybė, yra įsitikinimai, tokia, žinai, triada, sakyčiau. Tapatybė, įsitikinimai, nervų sistema. Ir aišku, čia šiuo atveju dar galim pridėti veiksmą, nes be veiksmo vis tiek to rezultato paprastai nebūna. Va, tai čia tai vyriškoji dalis, sakykime, ar ne? Taip, tapatybė tai yra tai, kuo aš esu, kai tai turiu, arba kai tuo būnu, sakykime, ar ne, ką aš tam turiu savo susigalvojęs. Tai vat čia yra, kiek įmanoma, jeigu stabiliau sugebam išlaikyti šitą būseną, tai tuo stabiliau mes ir gyvenam, tuo mažesni tie mūsų kalneliai. O kontrastai, jie natūralu, kad atsirandinėja, nes ypatingai kontrastai atsiranda kaip augimo tam tikrą perspektyvą. Kitaip sakant, jeigu mums gyvenime kažko, pavyzdžiui, labai norim ar ne, natūralu, kad mano dabartinė tapatybė ir ta tapatybė, kuri turi daugiau, mes nesam tam pačiam lygmenį. Ar ne? Vadinasi, jeigu aš noriu būti tos kitos tapatybės jau tapatybėje, aš turiu išeiti iš savo to, ale komforto, ar kaip mes įsivardinsim, ar ne, tam, kad jau šita tapatybė man taptų komfortu. Pasilypėti kažkaip. Jis nėra patogus, taip. Bet kai tai tampa mano norma, man tai jau tampa norma ir aš jau žemiau anos nebenusileisčiau, nes aš tiesiog jau nebe ta. Ar nesupranti, ką aš kalbu, kai kalbu? Taip, šitą labai gerai suprantu, kad dažnai mums taip ir atrodo, ne, kad norėčiau to ir ano, bet dar nepasiekiau, o kai kažkada jau pasieki, tai atrodo labai natūralu tada ir jau ten ta ankstesnė būsena, net ta padėtis jau atrodo tokia abejotina. Šitą tai tikrai labai gerai žinau. Klausimas ateina, ar ne, tai kaip aš galėjau taip elgtis, aš net neįsivaizduoju, kaip aš galėjau taip elgtis iš vis, kaip man dar mintis tokias kildavo. Taip, šitas yra labai pažįstama ir daugelį sričių iš tiesų. Taip, bet tai ar čia galima tad išskirti, ne, kad, tarkim, išvardinai netgi 4, tarkim, tokius kaip komponentus, ar kažkas yra, kas svarbiausia, ar net nežinau, net kaip apibūdinti, ar kažko tai, tarkim, jeigu aš noriu, tarkim, turiu savyje sukaupusi energijos žinių, noriu kurti dvasinį verslą, noriu kurti iš tos gausos, ką man visų pirma reikėtų susižiūrėti?
Nuo ko pradėti? Kas Jeigu, labiausiai gal trukdo, nu nežinau, ką mhm. pirmiausia reikėtų iš tų tiesiog nusričių žiūrėti. Jeigu klausimas, kas svarbiausia, ar ne, tai sakyčiau tapatybinis lygmuo. Kodėl? Todėl, kad tai yra, na, galim taip įsivardinti, visą apimantis lygmuo. Nes mano tapatybinis lygmuo, jisai apima ir mano mąstymą, ir mano veiksmus iš tos būsenos, iš tapatybės, ar ne, tai yra toks, nu, visą apimantis, sakykime. Dėl to jis yra svarbiausias. Dabar, jeigu žiūrėti, čia toks vat įdomus momentas, aš dar gal nelabai kažkur esu apie tai kalbėjus, O, kokia garbė. bet kadangi mano naujoji knyga procese ir ten tam tikra nauja informacija ateina įdomi, tai mes labai dažnai įsivaizduojam, ar ne, kad pirmiausia yra galbūt mintis, po to jau Taip. eina mintis, kažkaip sukuria tam tikrą emociją, ar ne, iš tos emocijos, nes aš net ir knygai Perkus save rašau, iš tos emocijos ateina mums impulsas apie kažkokį tai pasirinkimą, nu ir galiausiai pasirinkam ir veiksmą darom, ar ne? Tai tarsi tokia seka. Dabar jeigu pasižiūrėti šiek tiek dar iš plačiau, tai Mhm. nėra tos sekos, nes ta seka tarsi tokia gaunasi kažkokia tai linijinė, ar ne? Iš tikrųjų viskas Taip. yra viename momente. Kitaip sakant, mano mintis automatiškai kaip impulsas yra ir mintis, ir emocija, ir situacija, ir kas toje situacijoje yra. Viskas viename taške, viskas išsiskleidžia automatiškai per viską, toks tarsi sprogimas į viską būtų. Ir dėl to nėra to kažkokia tai pirma tas, paskui tas, po to tas Mhm. įsijungia, ar ne? Va čia viskas vienu metu. Tai va lygiai ta pačia, sakykime, mintimi tęsant, vadinasi, visas tas, ką aš išvardinau, tą ar trejybę, ar visą Aha. ketvertuką, ar ne, realiai viskas susiję ir viskas vienu metu. Nes jeigu aš turiu tam tikrus įsitikinimus, tam tikri įsitikinimai Taip. automatiškai kuria manyje kažkokią tai kitą tapatybę, nes tos tapatybės tai yra įsitikinimai, automatiškai tai iš manęs tam tikrą mąstymą, kaip sakant, jau užtrigerina ar ne, ir kažkokius tai iš to veiksmus aš darau. Žodžiu, vėl viskas susiję. Jeigu pakeičiam, mes atsiduriam kitoj tapatybei su irgi visu tuo Su visu rinkiniu. rinkiniu. Jo, Mhm. taip kad viskas nėra kažkas tai svarbiau ar mažiau svarbu ir taip toliau. Kai mes kalbam apie tą mūsų neurologiją, sakykime, ar ne, tai čia šiuo atveju galim sulieti, nu, ar tai dažnai tas emocinis laukas, aišku, vėlgi, kaip sakom, susijęs ir su mūsų mintim, ir vėl su mūsų tapatybiniais parametrais viskuom, ar ne? Tai tik, kad vėl viskas susiję. Kažkaip žiūriu, mano internetas streikuoja, ne? Taip, truputėlį buvo Yes. pastrigę, bet man atrodo, kad dabar jau toliau viskas yra gerai. A, Taip, tai va, tai yra tam tikras užstrigo. įsitikinimų rinkinys, aišku, jis formuoja tapatybę. Tai va, jeigu eiti per šitą prizmę mes galim tvarkyti. Mes lygiai taip pat galim tvarkyti ir sakykime, nervų sistemą. Ar ne? Mes galim per tam tikrus sprendimus, bet vėlgi, aišku, kaip pasižiūrės, sprendimus įtakoja mūsų pasirinkimai, mūsų vėlgi mintis tam tikros, ar ne? Nu, žodžiu, čia yra visas kamuolys. Ir čia mes iki to sprendimo netgi neteinam tokį labai toks iš niekur. Tas sprendimas ar kažkoks pasirinkimas irgi ateina iš mūsų pasirengimo tam tikro. Nes jeigu aš nesu Nu, pasirengus tam, taip, iki manęs net informacija nedaeis. taip, taip. Nes taipgi ir būna, ne, kad kažkada kažką išgirdai ten ir atrodė kažkokia gal nesąmonė. Ir ten, Taip, tarkim, po kažkurio tai laiko, nu, tiesiog tas sąmoningumas, matyt, paauga ir tada jau, o, čia gal visai gera mintis, gera informacija ir atrodo jau tada priimi. taip, Nu, daug tokių irgi girdžiu, kur ten po kelių metų ateina, sako, aš kažkada klausau tavęs, nu tokia man nesąmonė atrodo.
O dabar sako, man taip viskas aišku, nu, okei, reikėjo, reiškia. Taip, matyt, turi praeiti, ne, vat, nu, viskas yra procesas, aš taip suprantu, ne, nu, kad ir nuo kur mes pradėtume, kur mes norėtume eiti, vis vien tai nu, neįvyksta per dieną, visur yra procesas ir tas sąmoningumas turi paaugti ir, kaip sakyt, mes save turim paauginti visose tose, nu, ir tapatybę, ne, ir mąstymą, ir savo nervų sistemą, kad, kaip sakyt, jį būtų, net Šiaip nežinau, žinok, kaip iš tikrųjų įvardinti. norėčiau pasakyti, kad ne tiek procesas, kiek pasirinkimas. Kad viskas yra ne tiek Mhm. procesas, kiek mūsų pasirinkimai, mūsų požiūriai, ar ne, mūsų čia einant per sąmonę, bet vėlgi iš kurio lygmens mes žiūrėsime visą tai. Labai dažnai mes girdim čia procesas, čia procesas. Nu taip, jeigu iš tam tikro lygmens žiūrėsim, bet dar iš kito žvelgiant, tai yra viskas pasirinkimai. Aš net ir tą procesą pasirinkinėjau. Mhm. Vadinasi, jeigu aš nusprendžiu pasirinkti, imkim kažkokią tai, nu, nežinau, prie labiau žemiškų dalykų, kažkaip įvesti, kažkokią tai pinigų sumą sukaupti ar dar kažką, tai Mhm. ar ne, kaip sprendimą priimu, tai vat, reiškia, aš savyje jau generuoju tą, kuri turi atitinkamą pinigų sumą, kurią aš noriu sugeneruoti. Ar ne? Vadinasi, Mhm. iš šitos tapatybės pareis mano sprendimai. Kas reiškia, mano noras atidėti tam tikrą sumą, sakykime, ar ne, jeigu tai kalbam apie kaupimą. Mano elgsena su pinigais galbūt netoks išlaidavimas, kaip aš Taip. buvau anksčiau Mhm. įpratusi, ar ne, iš šito ateina. Mano noras galbūt investuoti kažkur, kad tai daugintųsi ir didėtų, ar ne. Tai vat, visi šitie dalykai susijęs su mano pasirinkimu tapti ta, kuri tai turi. Ar ne, va čia ir yra ta tapatybė. Ir tada iš tos tapatybės lygmens ateina, kaip sakau, visi kiti pasirinkimai, visi kiti sprendimai. Belieka jų laikytis. Nes jeigu aš nesilaikau, aš nesu toj tapatybėje. Aš tik tai tam kartui imitavau, arba tam kartui, kaip Taip. sakau, pasimatavau, bet dar netempiau aš iki jos, ar ne, ir va tada atsiranda tie kalneliai. Nes tiesiog nėra galutinio sprendimo. Galutinis sprendimas yra tas, kada mes visiškai uždarom duris kitom galimybėm. Galimybėjai sugrįžti. Tarsi lipu, einu pro duris ir uždarau duris už savęs, viskas. Manęs ten nebėra, šito mąstymo nebėra, šitų pasirinkimų nebėra. Aš einu su šita savo naujosios tapatybės mąstymo, sakykime, visą tą paradigmą. Ir tada aš neleidžiu savo paslysti, neleidžiu savo nuslysti, bet jeigu aš esu dar netvirtume, va tada yra labai sveika ieškoti tų, kurie šalia galėtų padėti, paremti, neleisti nuslysti, ar ne, tai mes ir kalbam apie bendruomenės, apie mentorius, apie žmonės, kurie mums gali paskolinti tam tikrą prasme to tvirtumo, kol mumise dar nėra jisai susiformavęs arba tas stabilumas. Būtent tai ir norėjau aš irgi taip pat paakcentuoti, kad būtent tai, ne, ir atradau toj mentorystėj ir pas tave būdama būtent užmokinę, supratau, kam tas mentorius yra reikalingas ir kuo jis iš tiesų padeda ir pati pasirinkau tą kelią, kad galėčiau ir kitom moterim padėti, nes būtent tas palaikymas, ne, tas įsipareigojimas mentoriui, tas mentoriaus kelio parodymas, kur atrodo, kartais mes užsisukam toj savo kasdienybėj, to savo mintise ir nebematome, o kitas žmogus labai lengvai mato, kurioje vietoje mes esam pastrigę, ko mums reikia. Ir, nu, kadangi mes jau nusistatėm savo tikslą, žino, kur mus palydėti. Ir, nu, vat, kaip sakau, tai aš tikrai mokydamasi pas tave suvokiau tą mentoriaus vertę. Ir iš tiesų, tai prisipažinsiu, nesu niekada dar, man atrodo, sakiusi, kad kai anksčiau aš tave stebėjau, ne ten ir vienuose mokymuose sudalyvavau, anksčiau ir kituose vėliau, ir taip vis po truputėlį vis daugiau stebėjau, tai man atrodė netgi baisu pas tave kreiptis asmeniškai, kažkokia tokia buvo. Net dabar atrodo, jau net nemoku paaiškinti, kodėl būtent, bet taip atrodė labai baisu ir nedrąsu ir aš būtent šito prisipažinimu noriu ir kitas moteris padrasinti, kad, nu, tarkim, gal irgi seka tave, nu, jau kurį laiką, gal irgi karts nuo karto pagalvoja, kad štai ir aš, noriu vystyti savo dvasinį verslą, aš noriu giliau pajusti tą savo intuiciją, kad ir galbūt irgi taip pat jaučiasi kaip aš, kad atrodo baisu.
kad tai tikrai noriu paskatinti, kad išdrįskite, nes tikriausiai atrasite nuostabius dalykus ir Žaneta jūs palydės į tą jūsų tikrąjį kelią. Ir kas man dar irgi labai patiko štai mentorystėje, kad būtent pas tave, kad nėra primetimo, bet kiekvienam pagal savo. Kiekvienam savo laiku ten, ne, savo srityje, nes ir mes, kai mokėmės pas tave mentorės, tai tikrai visos pakankamai skirtingos. Ir visom, kaip sakyti, tas atskiras dėmesys ir visos, tarsi visos labai skirtingos, bet ir randam savo vietą, nes, nu, tarkim, mano ta niša, ne, finansai, pinigai atrodo visai ne prie ko, prie dvasinio verslo, bet pasirodo sąsajų galima surasti ir labai tokių gilių ir naudingų ir didelių atradimų atrasti. Tai vat norėjau labai paskatinti, be galvojančias galbūt, nežinau, kad tikrai Žaneta nuolat įvairius ir renginius daro, įvairius ir mokymus daro. Tai gal tu, Žaneta, ir pati pakviestumai, papasakotumai truputėlį, ką būtent šiuo metu organizuoja, galbūt kažkur tai moteris gali ir prisijungti, ar pas tave ir grupę, ar į kursus kažkokius, tai ar į mokymus. Tai prašau pasidalinti. Nu, ačiū, kaip smagu girdėti. Ir aišku, tą, beje, tu man sakydavo irgi, net studentai, dar kai buvau universitete dėsčiau, ar ne, tai man studentės irgi sakydavo, kažkaip atrodydavo tokia tarsi baisu, žinai, bet kai pabendrauja, tai visiškai kitokia. Tai va, tai čia tas atsiskleida tavyje, kai jau pabendrauji, nes labai dažnai gali būti, kad mes susikuriam kažkokią tai nuomonę, sakykime, apie žmogų ar ne, ir va, taip ir įsivaizduom, kad taip ir yra. Kai iš tikrųjų tai yra tik tai mūsų atspindys. Dažniausiai, žinai, kas atrodo, stiprus žmonės atrodo, energetiškai stiprus žmonės atrodo kažkom tai baisus, ar ne? Dėl to, kad mes energetiškai tarsi nepatempiam. Bet iš tikrųjų tai nėra to nepatempiam, yra tiesiog dar kažko tai nepriimam, kažko tai neįsileidžiam, o kai tai jau susiharmonizuoja, viskas tada pasidaro paprasta, lengva ir nėra nei ko bijoti, nei kažkaip save sumažinti. Jo, tai smagu, kad mane pakvietė ir kad dar galiu pasidalinti kažkuo, tai dabar, kadangi vasara, tai pradedam gyventi vasaros režimu, aš dar galėčiau, sakykime, vasaros metu, nebent į tokias labiau suasmenintas, sakykime, programas pasiūlyti, nes bet kuriuo atveju jos mažiau daugiau suasmenintos yra, ką tu ir minėjai, tokių kažkokių naujų vasarai, nu nebent kažkas jau impulsą paduos, kaip sakoma, ar ne, iš atitinkamų sluoksnių ir jausiu, kad labai noriu tai padaryti, bet aš jau noriu iš tikrųjų tik knygą savo susitvarkyti iki galo ir turėti jau rudeniui naują vadovėlį. Va tada jau galėsim ir iš naujo vadovėlio studijuoti. Tai kam yra įdomu va, šita visa informacija, tiesiog kaip informacija, dar tiesiog paieškose informacijos esate, tai kviečiu ir pas mane į Perkurk save su Žaneta Jūra Facebook grupę, arba Žaneta Jūra galite rasti ir YouTube, ten kaip tik tai ir podcastai prasidės vasariniai mano, kurie yra iš naujos, jo, apie naująją paradigmą ir tie visi, ten beje ir jūsų klausimų laukiu, ir jūsų kažkokių pastebėjimų ir ko tik norite, ir netgi galim kartu ateiti į podcastą, pasibendrauti, žodžiu, galimybių daug. Tai va, tai vasarai dar toks projektukas nusimato. O knyga Perkurk save, aišku, tai bet kuriuo atveju yra bazė, be kurios aš nerekomenduočiau eiti toliau. Nes tiesiog bus prasilenkimas informacinis, negebėjimas gal priimti tam tikrų dalykų, nebus to sujungimo, kaip sakau, ar ne pirmieji kodai, jie turi užtinkaruotų informaciją. Tai va, tai kam, nes tai nebus tiesiog ieškantiem žmonėm informacija, tai bus žmonėm, kurie iš tikrųjų nori suvokti, kaip veikia naujoji paradigma, tam, kad šitoje naujoje paradigmoje galėtų laisvai ir gyventi, ir kurti savo verslą, pinigus ir taip toliau. Tai va, tai čia jau užmačia tokia. Knygos tai jau labai laukiu.
iš Aš tiesų. irgi. Labai laukiu, labai smalsu. Ir nes kai ir pirmąją knygą skaičiau, nes aš irgi pradėjau iš esmės nuo knygos, o taip matyt turėjo būti, nu ir tada jau prasidėjo tas vat gilesnis sekimas, domėjimasis. Taip ir tikrai labai jau laukiu tos naujos tavo knygos, tai bus labai smagu dar pagilinti savo žinias. Nu, o visas kitas, kurios domisi šitą sritimi, tai kviečiame ir į Žanetos grupę. Kas domisi labiau tais finansais sąmoningumu, į mano grupę kviečiu prisijungti. Įdėsime nuorodas po video ir žinoma, vasarą gal mes gyvename truputėlį ir to tokiu atostogų ritmu, bet visada, nežinau, man asmeniškai tai vasara būna kaip tik labiau tokia daugiau laiko domėjimaisi, daugiau laiko kažkokiem vat, ir mokymam, man tai patinka vasarą štai išbandyti, nes kitų metų to man kaip tik daugiau to darbo yra. Nu, tai aš tikrai mielai pasigilinsiu į visus ir kitus mokymus ir dar mes ir intuityvios mentorystės mokymuose bendraujam, kuo aš labai džiaugiuosi. Ir tikrai labai smagu buvo tave sutikti šitame pokalbyje. Ir žinau, kad po mūsų video tikrai moteris gali ir pasidalinti ir galbūt klausimais kažkokiais tai kilusiais, galbūt, tarkim, mes apie kažką vat kalbėjom ir kažkoks tai neaiškumas yra ir žinau, kad tikrai Žaneta, nu, tikriausiai nesuklysiu, galima ir asmeniškai tikriausiai klausti. Galima ir asmeniškai, galite rašyti ir elektroniniu paštu ir aš gal pasidalinsiu dar ir knygos nuorodą, va ten, Taip, tik būtinai. mano kontaktus jo. Būtinai, nes knyga, kaip ir paminėjai, matyti tikriausiai ir turi būti pirmas žingsnis, kad toliau būtų galima susikalbėti jau. Jo, o šiaip jeigu apie pačius mokymus, tai yra struktūriškai ar ne vienas, tai yra tik tai pas mane akademijai Parkur save, tai yra dalis, kur dėl savęs, kaip aš sakau, ta prasme, norim kažkokio tai to intuicijos, sakykime, lavinimo dėl savęs. Kitas variantas, kada jau mes atvėrėm savo intuityvumą, turim jau suvokimą ar ne, ką norėčiau daryti, tai va jau noriu kaip ir mentoriauti kitiems, padėti kitiems, ar tai energetiškai, ar kaip ir Virginija, sakykime, konsultuojant žmonės, ar ne. Tai jau yra kitas etapas ir dar kitas etapas, kur jau Virginija su šituo etapu draugauja, tai yra savo verslo kūrimas, jau tai, ką mes ir vardinam tuo dvasiniu verslu, ar tiesiog sąmoningų verslų jau naujoje paradigmoje. Tai čia yra, kas kurioje vietoje save atrandat, bet kurio klausimu galit kreiptis ir tiesiog susidėliosim žingsnelius, kaip to pasiekti. Pirminė konsultacija, beje, nemokama. Taip, kaip tik žadėjau dar tą priminti, kad yra tokia puikia galimybė tą pirminę konsultaciją turėti nemokamą su tavimi, kur galima, nu, ir pasigryninti, ne kas būtent, nu, šiuo momentu aktualu ir tikrai visas skatinu išnaudoti vasarą, nes, nu, tikrai man atsiranda daugiau laiko ir aš galiu daugiau skirti savo. Tai ir visas kitas kviečiu. Ir dėkuoju už pokalbį, nebent dar pati turėtume į kažką. Ne, aš tik tai labai džiaugiuosi, kad mums pavyko išeiti į šitą laivą ir kad mes galėjom pasidalinti tuo, ko gyvenam ir pakviesti dar kitas moteris, ne gyventi toje savo žemesnėje normoje, o tiesiog žinoti, kad visada yra kita galimybė ir visada yra galimybė rasti tuos, kurie gali jūs palydėti į kitą jūsų pačių lygį ir lygmenį, ar kaip jūs ten beįsivardinsit, naują tapatybę. Taip, ir tas yra labai svarbu, kad galime pasiremti kito žmogaus patirtimi ir tiesiog sutrumpinti savo kelią, padaryti galbūt mažiau klaidų, turėti, kaip sakyt, mažiau abejonių ir turėti tą tokį palaikymą, kuris yra ir bendruomenės labai svarbus, ir pačios Žanetos kaip mentorės yra. Arba Virginijos kaip mentorė. Ir Virginijos taip kaip mentorės. Tikrai nepasikuklinsiu taip, kam yra aktualu. Tai tikrai kviečiu kreiptis. Nu, o tikrai tau dėkoju už šitą pokalbį. Buvo labai smagu. Man tai dvigubas džiugesys, kad galiu tave kalbinti pas save.
Ir Man einam ir- tada į vakarą, einam į vasarą ir nenustojame toliau eiti savo dvasinio verslo keliu į priekį. Taip. Tad Ir kviečiame dėkoju. visas tas, kurios pasirengusios kartu. Taip, Iki malonaus. iki.